Kovo 11 dieną Betygaloje iškilmingai paminėta Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Šventės programa prasidėjo ant antrojo Betygalos piliakalnio, kur folkloro grupė Kulgrinda atliko baltų ugnies apeigas. Prie apeigų laužo vyko šviesos ugnies archajiško folkloro spektaklis, simbolizuojantis valstybės priešistorę. Vėliau Betygalos miestelėje prie Vytauto didžiojo paminklo žygeivius kitus šventės dalyvius pasitiko šarvuoti viduramžių kariai ir palydėjo iki pagrindinio veiksmo vietos, kur vyko vaizdo meno, teatro ir muzikos meninė akcija Valstybės gimimas. Praeities dvasia padėjo pajusti specialiai šiam renginiui sukurtą scenografiją, vaizdo projekcija, apšvietimas. Betygalos centras, kuriam laiku virto mūsų protėvių kovų arena, kur garbė, ryštas ir meilė savo žemėje sukūrė valstybės pagrindus. Baigiamasis šventės akcentas įvyko prie Betygalos Švento Mikalojaus bažnyčios. Šią programos dalį pradėjo Vilniaus dailės akademijos kamerinis choras. Vėliau vaizdas persikėlė į vaizdo projekciją ant bažnyčios pagrindinio fasado. Skambant pakiliai Vivaldžio muzikai, didžiuliame ekrane prabėgo visa mūsų šalies istorija, nuo pirmykštės baltų genčių ugnies iki Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 1990 metų kovo 11 dienos. Galbūt tenai neliks ne vieno ženklo. Iš to, ką aš per didį vargą kūriau. Ir tam, kad tas vargas ir tas kančias. Kam tasi? Aš esu. Arba buvau. O kad dabar žmogui leista būt sugrįžti. Bent vieną sykį grįžt pasižiūrėti, iš ką išaugo jo kančia. Bet ne, tai būtų viskas žmogui, žlugimas, jo pralaimėjimas ir jo mirtis. Tylėkit! Aš dar ne viską pasakiau! Aš, vyrai! Toks skausmas tąsik draskė mano širdį! Ne, jūs nežinot! Jūs nesuprasit!